Sveiki sugrįžę į Verslę kūrybą kanalą tiems, kas nori išmokti, kaip įdarbinti savo idėjas arba tiesiog nori praplėsti savo žinių bagažą. Dirbantis verslo srityje dažnai kalba apie tai, kad kiekvienas verslas ar verslo idėja turi prasidėti nuo ko? Teisingai, nuo problemos sprendimo. Bet aš dažnai susiduriu iš klausimo, ypatingai žmonių, kurie kuria nebūtinas reikmes ar teikia nebūtinas paslaugas. Jie dažnai klausia, o ką daryti, jeigu mano veikla nesprendžia jokios problemos. Taigi šiandien pasižiūrėsime, o kaipgi yra iš tikrųjų. Ar jų verslai ir verslo idėjos iš tikrųjų nesprendžia jokios problemos? Galbūt jūsų veikla nesprendžia akivaizdžios problemos. Bet jeigu į problemą žiūrėsime kaip į man reikia ir aš noriu tipo problemas, esu tikra, kad labai paprastai galėsime surasti, prie kokios problemos sprendimo gali prisidėti jūsų veikla. Kai kalbu apie man reikia tipo problemas, turiu omeny būtinas reikmes. Pavyzdžiui, maistą, drabužius, stogą virš galvos, transportavimą. Jeigu mano name trūksta vamzdis ir man būtinai reikia, jog ateitų santechnikas ir jį sutvarkytų, tokios problemos yra man reikia tipo problemos. Tuo tarpu aš noriu problemos liečia nebūtinus, bet geidžiamus dalykus. Pagalvokime, juk niekam iš tikrųjų nereikia dizainerių kurtų rūbų, bet kai kuriems iš mūsų jų norisi. Kai kalbame apie man reikia rinkas, galime jas apibūdinti kaip pastovesnes, mažiau priklausomas nuo ekonominių svyravimų, nuo rinkos svyravimų, bet tuo pačiu jos yra labiau konkurencingos. Na, pagalvokite, pavyzdžiui, kiek skirtingų drabužių skalbiklių egzistuoja rinkoje. Tai man reikia rinkos yra labiau orientuotos į kainos ir kokybės santykiai, prieinamumą, patikimumą, o kainodara ten yra dažniausiai grindžiama gamybos savikaina. Tai yra realia pagaminimo kaina. O rinkodara daugiau orientuojasi į tai, kaip parodyti problemos, tiesioginį problemos sprendimą, patikimumą, prieinamumą, vertės pasiūlymą bei visuomeninio patvirtinimo demonstravimą. Tuo tarpu, kai aš noriu rinkos, yra labai nepastovios ir priklausančios nuo vyraujančių tendencijų, kultūrinių aspektų, nes kas yra populiaru vienoje kultūroje ar vienoje šalyje, nebūtinai bus populiaru kitoje. Kainodara tuo tarpu yra grindžiama tam tikromis prekės ar paslaugos charakteristikomis ir jų aktualumu vartotojui. O marketingas būna orientuotas ne į paties produkto ar paslaugos pardavimą, bet daugiau į emocijos, kurią jis suteiks pardavimą. Raktiniai žodžiai šituose rinkose būtų storytellingas, brando kūrimas, išskirtinumas, estetinis pateikimas, siejimasis su tam tikru gyvenimo būdu. Taigi, sugrįžtame prie jūsų. Jeigu jūsų veikla ar jūsų verslo idėja nesprendžia konkrečios man reikia problemos, tai jinai tikrai gali išspręsti kažkokią aš noriu problemą. Pavyzdžiui, jeigu jūs gaminate rankų darbo papuošalus, jūs sprendžiate, aš noriu būti išskirtinis, aš noriu, kad mano išorė papasakotų mano istoriją, aš noriu, kad mano papuošalai neštų kažkokią tai žinutę, jūs sprendžiate tokio tipo aš noriu problemą. Taigi tokiu atveju komunikuodami apie savo produktą ar paslaugą, kurkite istoriją, kuri bus aktuali jūsų idealiam klientui. Ieškokite jūsų idealaus kliento emocinio atsako. Bet, kaip visada yra bet, nepamirškime, kad nors ir perkame emociškai, emocijomis, bet visada pagrindžiame savo pirkinį logiškai. Todėl prie istorijos kūrimo, ieškant emocinio atsako, pridėkite ir tam tikrus dalykus, pavyzdžiui, kaip papuošalų atveju, rankų darbas, aukšta kokybė,
kurie padėtų jūsų idealiam pirkėjui, klientui pagrįsti savo pirkinį ir logiškai. Taigi, reziumuojant, kas yra svarbu tokio tipo verslams, kurie nesprendžia konkrečios man reikia problemos, bet sprendžia aš noriu problemą. Turite išmokti pozicionuoti savo prekę atitinkamai. Turite ieškoti emocinio atsako iš jūsų idealaus kliento. Skirkite daug dėmesio istorijos kūrimui, vizualiam, estetiškam pateikimui, savo brando kūrimui. Ir nepamirškite, kad aš noriu rinkose yra ypatingai svarbu testuoti, prisitaikyti prie vyraujančių tendencijų ir pozicionuoti savo prekę ar paslaugą atitinkamai. Taigi, kaip visada tikiuosi, kad video jums buvo naudingas. Jeigu patiko, spauskite like, prenumeruokite kanalą, dalinkite su kitais. Iki kito karto, išlikite verslūs ir kūrybingi.